daugumoj ir būtent valdančios daugumos balsai šiuo atveju, kad aš šitoj kadencijai nulėmė įstatymus, tos, kurie priiminėjo šiame pasieime. Tai čia ne toks pats balsavimas lietuvais. Jo, aš pakomentuosiu, pirmiausia, aš nekalbėjau apie įstatymą priėmimą už kontrabandos pinigus, aš to niekad nesakiau. Aš kalbėjau apie tai, kad egzistuoja vis dėlto gana nemenka masė iš kontrabandos gaunamų pinigų, kurie ypatingai savivaldos tose labiausiai pažeidžiamuose rajonuose, tie, kurie pasiekia savivaldose, naudojami priimant ten savivaldos lygmenį reikalingus sprendimus ar įtakojant vietinės valdžios pasikeitimus. Vienos ar kitos partijos naudai, bet pabrėžiu, tenai partiniai skirtumai nevaidina tokio vaidmens kaip Seime. Tenai daugiau asmeniniai dalykai, nes mes matom savivaldos lygmenį susiblokuoja skirtingų orientacijų partijos, kabutėse, bet iš tikrųjų žmonės. Žmonės, kurie turi savų interesų. Ir šiuo atveju aš kalbėjau būtent taip, kad man pasirodė labai keista, mes žinom pinigų kiekį, daugmaž kuris išplaunamas, išgrininamas. Dažnai grįžta be abejo Kaliningrado sritį grinųjų pavidalų, nes reikia vėl užpirkti kontrabandines prekes. Dalis jų, aišku, suvartojama Lietuvoje, dalis kažkur dinksta. Dinksta greičiausiai, nes šiaip pavyko kažką nustatyti. Taip, tie, kurie užsima kontrabandą, perka dabar nuvertėjusias įmonių akcijas. Tai yra faktas, visiškai tvirtai galiu pasakyti, kad tas procesas vyksta, nes taip tu legalizuoji savo veiklą. FNTT laiku nesureaguodavo, nesuveikdavo, neužkardydavo ir daug pinigų, pavyzdžiui, su Latvijų pagalba išplaunama. Latvijoje steigiamas fiktyvios įmonės, iš Lietuvos eina pinigai, arba atvirkščiai, Lietuvoje fiktyvios įmonės, iš Latvijos pinigai, toks ratas sukasi ir beje nustatyta, kad 2006, 2007, 2008 metais vat būtent tokį ratą apsuko vat, 120 milijonų litų, 6, 9 metais, 120 milijonų litų. Tai dideli pinigai, jie kažkur panaudojami ir žinoma, kiek, vėlgi, aš negaliu tenai detalios informacijos pateikinėti, dėja gaila, nes taip vyksta patys įvairiausiai tyrimai ir aš manau, kad su laiku jie duos tam tikrą rezultatą, nes atkreipsiu dėmesį. Per 9 metus ypatingai padaugėjo išaiškinimas kontrabandos atveju naudojant operatyvinės priemonės. Arba operatyvinėmis žiniomis, surinktomis ten iš agentų, ar pasiklausimas, ar dar koks nors, padaugėjo tos informacijos realizavimas, padidėjo realizavimas. Ar tai reiškia, kad anksčiau to nežinota? Ko gero žinota, galbūt nebuvo valios, arba buvo kažkokie susitarimai tarp kai kurių pareigūnų, kurie beje ir išaiškinami, pavyzdžiui, pasienio apsaugos ir policijos, žinau, kad tie, kurie buvo susijęs su kontrabanda, čia didesnė grupė buvo išaiškinta Pagėgių, jei neklystų, savivaldybės ribose ten veikė. Tai yra, vyksta ir apsivalymas tam tikras nuo tų pareigūnų, kurie savo laiku galbūt jautėsi nebaudžiami. Gerai, dėkuoju, sunku nesutiksiu jums pasakytais argumentais, tačiau man buvo vienas dalykas, kas užkliuvo iš to pasakymo. Aš manau, kad sunkiai įsivaizduoju, jūs sakot savivaldybių rinkimai, taip, iš tikrųjų savivaldybėse ten ir socdemų, ir konservatorių, frakcijų, kad valdančios pasidarys labai dažnai. Tai man buvo tada norėtus, kad gerbiamas Atanas pasakytų, ką savivaldybė, sakykime, paminėjo Vidas Pagėgius, turim dar tokius ir Šalčininkų, per Pasienį ir Lazdijų, ką savivaldybės taryba, meras, gali, sakykime, įtakot vat, jūsų muitinės departamentui, ar muitinės departamentas, ar pasienio policija, ar būtent, kas čia dar iš mūsų gaudo, dėl policijos departamento. Aš vat, šito ryšio vis tik tai ir... Galiu jums atskleisti, kažkaip ne apie savivaldos ryšį su institucijom kalbėjo, o aš kalbėjau, kad savivaldai priimami reikalingi sprendimai tiem žmonėm, kurie tos interesuoti, sakysim, kontrabandininkas turintis įmonę, nori išsinuomoti, kokius 2000 hektarų miško komerciniai medžiokliai.
Kaip jam gauti tą sprendimą, ką jisai važiuos į Vilnių ir kažką čia spaus? Ne, savivaldoje surenkama komisija, kuri priima reikalingą sprendimą ir jisai gauna tą, sakysim, plotą savo žiniai. Ir taip toliau, daugybė sprendimų, kurie priimami ūkiškai labai naudingi, ekonomiškai naudingi tam žmogui, pelną duoda pagaliau, legalų pelną, legalizuojamos lėšos. Tai aš siūčiau šį klausimą nežiūrėti paprastai, nes tai įtakos, ką jūs minėjote, praktiškai, jeigu ir turės atsidaryti kažkokį įtaką, jie išaiškinus turi būti klasminis traktinis atsakomybė, nes mes labai kalbam labai supaprastinti tą schemą ir jei kažkas dar nusikalstamą veikia, visų pirma, tai yra svarbu išaiškinti, užkardinti tas veikas, tai kad esmenį, kurie daro, gauta atitinkama bausmės ar sankcijas. Dabar tikslingai yra galbūt kalbėti apie tai, kad reikėtų kurti tos mechanizmus, kurie neleistų, kaip minėjo gerbiamas komiteto pirmininkas, tiems asmenims realizuoti tų lėšų gaunamų iš nusikalstamos veiklos, kad jie negalėtų įsigyti akcijų, kad jie negalėtų įsigyti nekilnojamo turto, kad jie negalėtų teikti savo tų lūkesčių, kurie tikėjosi realizuoti galę lėšas iš nusikalstamos kontrabandos ir kitų nusikalstamų veiklų. Sukūrus tos mechanizmus, manau, mes sukurtumėm pakankamai irgi stiprų barjerą šitoj vietoj, kad sutikim, kad pagrindinis kontrabandos variklis yra gaunamas pelnas. Ir po to galimybė realizuoti šitą pelną yra papildoma paskata užsiimti nelegalia veikla. Šiek tiek prabilavęs Gediminas Rainys, pramoninkų konfederacijos generalinis direktorius, ekonomistas, ilgalaikį dirbęs ūkio ministerijoje. Ir Gediminai, norėtum jūs ir čia šiek tiek iš šono turbūt įsijungėt į mūsų diskusiją, kad jūs pamėgintumėt mums tiesiog kaip ekonomistas parodyt, kokią įtaką jau čia kaip gerbiamas Arvydas politikos ir šiek tiek su ekonomika ten padaryti, kokią įtaką mūsų valstybės savivaldybė daro būtent pats kontrabandos tas būtent egzistavimas ir saugimas šitų laikotarpių. Kuo tas atsiliepia jūsų pramoninkai, mūsų gamintojam, aplamai valstybei? Iš tikro, vyraujantis žodis, kalbant apie kontrabandą, būtent mūsų šios dienos pokalbis buvo tarsi žodis kova prieš ją, tai yra savotiška kova prieš pasekmes arba įvykusį faktą. Norėjau atkreipti dėmesį, kad bene svarbiausia ir nenoriu minėti žodį kova, bet priešnuodis prieš šitą tai būtų ekonominės priemonės. Norėjau pradžioje atkreipti dėmesį, kad tiek alkoholis, tabakas, benzinas, dyzelis tai yra vadinamosios vartojimo atžvilgių neelastingos prekės, tai yra sakykime, tas, kas rūko, ar didesnis ar mažesnis būna uždėtas akcizas, vis tiek jis vartoja ir tai yra sudaryta prielaida uždėti būtent papildomus vartojimo mokesčius, tai labai didelė ir svarbi biudžeto pajamų šaltinis yra, tai yra suprantama, bet kitų kampų pažiūrint į būtent šitą apmokestinimą, jeigu arba žmonės arba įmonės pamatytų alternatyvės galimybės šitas prekes įsigyti žymiai pigesnę kainą, be jokios abejonės didelės pastangos nueitų būtent pelno įsigijimui, kad įsigyti šitas vartojimo prekes žemesnėm kainom. Na, matyčia, tektų prisiminti tikrai gana protingus dar berods klasiko Markso žodžius pasakytus, kad jeigu verslas, o šiuo atveju gyventojas irgi visiškai tinka, pelno visiškai nemato, aš čia paantrinsiu ir muitinės vadovo pasakytus žodžius apie pelno siekį, tai jis tiesiog nesidomės šitą veiklą, neužsiminės. Jeigu tas pelnas papildomas bus keli ar 14%, jo dėmesys bus be abejo mažas, bet su kiekvienu augimu, deros ten buvo cituojama, kad jeigu matoma 100% pelno, tai žmogus pasiruošęs tėvą ir motiną nužudyti, kad gautų. Tai va būtent perfrazuojant žinomo klasiko žodžius. Tai kalbant apie ekonominės priemonės, aišku, idealus atvejis būtų kainų, jeigu nelygybė, tai nedidelis skirtumas. Neveltui buvo paminėti rajonai pasienyje su Baltarusija ir pasienyje su Kaliningradu. Tai yra būtent valstybės gretimos, kur dėl mums žinomų aplinkybių kainodara yra visiškai kita ir būtent skirtumas yra pats didžiausias. Tai dėl to yra turi racijos kalbėti apie būtent šitos pasienio zonas, kur yra kainų skirtumas didesnis. Na ir
vėlgi kalbant jau apie ekonominės priemonės, iš tikro labai dažnai Seimas nustato, kaip žinote, akcizai, vartojimo mokesčiai yra Seimo prerogatyva. Ir tikrai norėtųsi palinkėti, kad vertinant, koks būtų tas apmokestinimo lygis, tikrai kiekvienu kartu būtų atsidanama, kad čia yra, nėra tiesinės priklausomybės, kad kuo daugiau didinė, atitinkamai turi didėti biudžeto pajamos, taip nėra. Tai yra vadinamoji Lafero kreivė, kada didėjantys tarifai staigiai mažina būtent gaunamas pajamas, ypatingai tinka mano paminėtiem akcizinėm prekiam. Taip kad idealiu atveju, kaip žinote, ES turi kai kuriuos minimalus lygius nustačiusi tabakui, alkoholiui, kad neprasidėtų tarp Europos šalių būtent šita kaininė konkurencija, bet savotiškai tą leitmotyvą reikia turėti galvoje ir nustatant. Tai yra geriau tegu, reiškia, konstantą rūkančių žmonių vartotų kiek žemesnės akcizo apmokestintos tos cigarečių pakelį, bet mažiau būtų pašalinio įvežto nelegaliai arba net kontrabandinių būdų. Tai iš tikro tiesiog reikia palinkėti, kad po to rinkint visos sėkmės jau kovai, tai yra su pasėkmėm, bet labai atidžiai visą pasižiūrėti tą būtent apmokestinimo lygį, nes tas būtent kainų skirtumas susidarantis dėl vartojimo apmokestinimo sudaro labai didelį potraukį tiek įmonėm, nu, daugiau be abejo gyventojam arba net ir kontrabandistam, kas jie bebūtų, kaip organizuoti būtent pelno didžiulę maržą ir ragina, nusiekiama, reiškia, gauti pelną būtent tokiu būdu. Gerai, šitas dėkai galimai, kadangi Arvydas ir pirmas turi palikti skubų į darbą Seime, vis tik tai toks klausimas, paskutiniu metu, va, tai visos tos institucijos, kurios kovoja su kontrabanda, faktiškai yra didelė vadovų kaita, vienai per kitai pasižiūrėsi, tai paprastai yra laikraščiuose, skaitykim, dvi tokios vyrinančios nuomonės, arba jie iš tikrųjų labai blogai dirba, arba čia yra vėl kažkokia tai, nu, savų žmonių statymas. Aš darau tokį pavyzdį. Vat jūsų matymas, nes aš pasižiūrėjau dabar lentelę, kiek kuri institucija sulaiko. Tai čia pirmauja, sakykime, muitinės departamentas, jisai išaiškino 54%, policijos departamentas 27%, pasienio policija 18%, FNTT, pavyzdžiui, jinai ten, šiaip jau galima kalbėti apie srautus, jie iš viso su nuliu yra. Mokesčių inspekcija 0,1 ten atvejais, kitai procentuotėm. Tai dabar toks irgi provokuojantis klausimas jūsų manimo. Ar čia tie žmonės, kurie vat vakar irgi vidaus reikalų, aš jau pavadžių nedaliu, bet viceministras atsistatydina vienai per kitai. Kas čia tokia vyksta Lietuvoje, vat jūsų supratkai, nes nuomonių laikraščiuose labai daug. Vadovų rotacija. Bet aš galėčiau pasakyti, ne, daliai vis dėlto kaip generalinio prokuroro pavaduotojam ar policijos generaliniam, tai kadencijos baigėsi vis dėlto, tai natūralu, kad keičiasi vadovai. Kitų šiuo atveju paminėčiau VSD, PNTT, kas ten dar anksčiau, sakysim, nutraukė savo darbą, nutraukė PNTT. Tai kalba eina vis dėlto ne šiaip atsistatydinimas ar atstatydinimas be motyvų. Vis dėlto, kai kalbam apie FNTT, tai motyvai buvo nurodyti. Tai yra veiklos efektyvumas ar neefektyvumas. Jeigu arba netgi ataskaitos skaičių tam tikras, nu, kaip čia pavadinti populiariai šmugeliavimas skaičiais, kai mokesčių inspekcija vieni duomenys apie išskaičiuotus baudas, o jie pateikė 10 kartų didesnius ar 14 kartų didesnius. Ir daug kitų dalykų. Beje, aš atkreipčiau dėmesį į vieną, aš manau, svarbią aplinkybę, vis dėlto pasitikėjimo klausimas. Pasitikėjimo klausimas ir dažnai iškeliamas ir žemesniųjų pareigūnų tarpe. Man teko pervažiuoti pasienį, kalbėti su vidutinė ir žemesnė rango daugiau pareigūnais ir turiu pasakyti, jiems tai yra pats aktualiausias klausimas, ar jie pasitiki savo vadovu, ar ne. Ar jie pasitiki dar aukštesniais vadovais, ar ne. Ar jie mato jų pagalbą, ar ištiesta ranką vat, jiems nedirbant tikrai labai sudėtingoje srityje, kovojant su pačiais įvairiausiais nusikaltimais ir tą pačią kontrabandą,
ar mato ranką rankon dirbant su kažkokiais ne visai skaidriais veikėjais. Šiuo atveju aš manau, kad teisėsaugos pareigūnai